Surski, kiek galima kalbėti apie tą Graužinienę, pakalbam apie ką nors gražaus. Apie ką nors gražaus, seniai laikas. Vat žiūrėkit, perskaičiau internete tokį dalyką. Taip. Viena braziliško užpakalio Brazilė pasimylėjo su Biberiu, viską nufilmavo, nu ir viską internetą įgyrėsi. Nu tai ką čia blogo mylėti su Biberium? Visas pasaulis nori pasimylėti su Biberium. Biberium tokia yra prigimtis, kaip sakant, funkcija su visais mylėtis. Aš matau, kad jūs turbūt nelabai gerai supratat, kas yra tas Biberis. Ne, nu, o duoda pelė, ne? Jūs galvojat, kad aš nežinau, kas yra Biberis? Biberis yra dainininkas. Biberis yra... Aš visai galvoju, kad Biberis yra darbininkas, o jūs man dabar aiškinat, kad Biberis yra dainininkas? Biberis yra žmogus. Žmogus. Pavardė tokia. Suprantat? Jisai permiegojo su Brazilė. Tiksliau, Brazilė su juo permiegojo ir dabar visam pasauliu gyrėsi. Ne, nu tai apie kokį mes čia grožį kalbam. Aš galvojau, kad jūs kalbėsit apie naują Graužinienės kostiumėlį mėlyną, su kuriuo jinai buvo susitikusi su Ho Chi Minu. Su kuo? Su Kim Ir Senu, atsiprašau. Kuo? Su Jungtinių tautų generaliniu korėjiečiu pavelniu. Taigi čia Ban Ki-mungas. Nu tai, kad jų visų pavardės iš 3 skiemenų, tai aš galiu paėdėtis, čia žmogiška, peliška. Nu, Graužinienės kostiumas šiaip gražus buvo. Gražus. Moka mantukas dirbti su ukmergės figūrom. Jeigu labai reikėtų, jis ir šitai, kad Unskytė į kostiumėlį pataisytų gerą, jeigu tik tais jinai dainuotų Kim Čeng-umui. Ban Ki-munui. Prašau? Ban Ki-munui. Aš taip ir sakiau, panašiai kažkaip tais. Nekelkite įtampos studiją, žinokit. Aš jau aš nuimsiu jūsų screenshotą ir atiduosiu BTV direktoriui. Man atrodo, ateina karas tarp Pietų ir Šiaurės Korėjos.